Kaip mūsų mokina visuomenė, kaip mūsų mokina, kaip mūsų pasakoja, kas, e, mūsų, kaip turi būti viskas. Mums sako, kad turim gyventi lengviau, mažiau daryti, mažiau dirbti ir taip toliau. Tai žinot, ką jie sako. Jie sako, kad mes turim vystytis, o taip. Čia aš daug, da, daug darau, nu ir daug uždirbu, nu, atitinkama pagal savo asmenybės mastą. Suprantate, čia asmenybės mastas. Tarkim, čia dešimtas, čia antras. Ir aš čia daug darau. Ir aš turiu siekti nieko nedaryti. Tai yra. Bet suprantat, kad nieko nedarai, nieko neturi. Ir mums dažnai matyna iliuzijam. Vat aš susidirsiu pinigų, tapsiu kažkoks investuotojas, kažkokios gausiu pasivies pajamas ir tada aš būsiu kažkaip. Kas busit jūs? Jūs arsit dirbsit labai daug, tuos pinigus kažkaip investuosit ir infliacija, jūsų neveiksnumas, po truputukio juos suvalgys. Bet kadangi jūs turėsite ne tūkstantį eurų, pavyzdžiui, šimtą tūkstančių ar du šimtus, tai tai bus su laiku bėgant. Bet ji neišauks nekaip, nes jūs einat visiškai neteisinga kryptimi. Jūs einat į mažiau daryti ir mažiau turėti. Ir mūsų visi sako, o čia gyvenimas, mažai daryti, bet kas yra mažai daryti? Mažai turėti. Kaip nekeista. Aš pasakoju laiko valdymą. Ne eisminius principus gyvenimą. O kaip turi būti, žinote kokią? O tokia, tokia, tokia turi būti. Iš tikrųjų, iš tikrųjų, tikra pirmydė vysimosi laimės, gerovės yra tokia. Mums tik atrodo, kad mes daug darom. Ne, mes labai mažai darom. Aš dabar šiem jums pasakosiu, kaip padarydavau. Ir mažai gaunam. Ir mes turime išeiti į tą lygį, kur mes labai daug gaunam visko turim, bet ir daug darom. Bet čiagi visur yra ir čia 24 valandos, ir čia 24. Draugai, supraskite, tai nereiškia, kad jūs dirbsi 30 valandų į parą. Ir jūs dirbsit tiek pat, veiksit, kursit tiek pat, o turėsite, o tiek. Bet galite eiti taip pat. 24 valandos jūs nieko nenorite daryti. Sėdėti, žiūrėti televizorių, ką daryti. Todėl reikia suprasti, kas jūs. Jeigu jūs norite šio keliu eiti, nu puiku, taip ir bus. Gausit pensiją minimalią, turėsit kažkokiu ten investiciniu, portfeliu, bankai vis bankruoto, infliacija, tol vėl euras pasikeisti, ką nors. Nu kaip visada, nieko naujo. Bet jeigu jūs žiūrėsite taip. Jeigu jūs sugebėsite per 24 valandas padaryti vis daugiau padaryti, nuveikti, duoti kažką žmonėms, sukurti, užsidirbti atitinkamai, jūs klėstėsit.